Dabar pradėsime mokytis dirbti su tekstų rengykle, kurios pavadinimas yra LibreOffice Writer. Šiaip populiariausia pasaulyje tekstų rengyklė yra Microsoft Word, bet jos yra labai labai panašios ir darbas su jom yra beveik toks pat. Taigi pradėkime nuo mastelio. Mastelis yra dešinėje apačioje, štai čia, jį galima pasididinti arba pasimažinti, kaip yra patogiau. Jeigu, pavyzdžiui, neįmatai teksto, galima pasididinti mastelį. Arba galima pasididinti patį tekstą. Norint pasididinti tekstą, būtina jį visą pažymėti ir tada pasirinkti, kokį tik norime teksto dydį. Štai čia yra surašyti ne visi teksto dydžiai. Na, pavyzdžiui, nėra 17 dydžio, yra tik 16 ir 18. Tai jeigu aš norėčiau 17, aš galiu tiesiog savo rankom įrašyti norimą dydį. Ir paspausti Enter. Ir tekstas tada yra tokio dydžio. Dabar kaip žinoti, kokio dydžio yra tekstas, tai kur teksto žymeklį pasidedam, ten tokį dydį ir rodo. Bet jeigu dabar aš padarysiu štai šitą tekstą, tarkim, 20 dydžio, o šitą padarysiu tekstą 12 dydžio. Štai yra du skirtingi teksto dydžiai. Dabar čia mano teksto žymeklis, kur yra, rodys 12, o jeigu čia pasidėsiu teksto žymeklį, rodys 20. O jeigu aš pažymėsiu tekstą, tai šiaip jau šitaip reikėtų tikrinti, koks yra teksto dydis, pažymėjus tekstą, rodo. O jeigu aš pažymėčiau dabar viską, tai man dabar neberodo nieko. Kodėl? Ogi todėl, kad teksto dydžiai yra skirtingi. Man kompiuteris negali parašyti ir 12, ir 20. A jeigu būtų 3 skirtingi dydžiai, arba 4, arba 20 skirtingų dydžių, visi jie čia tiesiog netelpa, todėl rodo tuščia. Toliau kalbėkime apie spalvas. Spalvinti galima su dviem mygtukais. Štai šituo, ir jie kažkom tai skiriasi. Bet, aišku, reikia visų pirma tekstą pasižymėti. Tai pasižymim tekstą ir dabar paspaudžiam ant pirmojo spalvos mygtuko. Man tekstas nusidažė tokią spalvą, kokia čia yra parodyta. Jeigu spalvą noriu pasikeisti, spaudžiu ant šito trikampėlio ir išsirinku kitokią spalvą. Ir dabar, jeigu aš pažymėsiu kitą žodį ir spausiu ant to mygtuko, man spalvins būtent ta spalva, kuri dabar buvo parinkta. O ką daro kitas mygtukas? Tai jis nuspalvina raidžių foną. Ne pačias raides, o foną. Ir jeigu kitą tekstą pažymėsiu ir spalvinsiu, gausis tokia pat spalva, tokia, kokia čia yra pavaizduoti. Jeigu noriu pakeisti, tai spaudžiu trikampėlį ir pasirenku kitą foną. O kaip tą foną nuimti? Reikėtų pažymėti norimus žodžius ir pasirinkti spalvą, na, ne spalvą, o tiesiog bespalvį. Pasirenku bespalvį ir spalvos nebėra.